Krentavo naujienose netrukus. Panevėžio rajono savivaldybės taryba sprendimus daro virtualiai. Panevėžio rajono savivaldybės viešoji biblioteka gelbsti medikams. Panevėžio jaunimas kviečiamas atviriems pokalbiams. Pirmą kartą Panevėžio rajono tarybos posėdis persikėlė į virtualią erdvę. Ir nors tokia praktika šioje savivaldybėje dar tik pradedama taikyti, meras Povilas Žagunis teigia, kad startas puikus. Labai neblogai mums pavyko komiteto posėdžiai praeitą savaitę. Nuotoliniu būdu viskas padirbėjo mūsų labai gerai turbūt informatikos specialistai. Ir šiandien posėdis tiesiog praėjo be jokių trikdžių, be jokių nesusipratimų. Visi galėjo pasisakyti, kas norėjo bet kurio klausimų, visi galėjo klausti, visi gavo atsakymus, visi dalyvavo balsavimuose, visi sprendimai priimti, visi aptarti, visi padiskutuoti. Ir tarybos nariam aš turiu padėkoti. Jeigu paprastam posėdį reikia ne kartą prašyti drausmės, reikia ne kartą raminti, tai šituo atveju, kada vienas nuo kito, vienas linkaučius įsivaizduoja kitas Gustonyse arba Berčiūnuose, trečias kažkur vėl kitam rajono krašte, tai bendrauti tarpusavį nėra galimybės, tai labai drausmingai visi tiesiog dėmesingai kiekvieną klausimą klausė, aptarinė ir priėmė sprendimus. Nuotoliniu būdu Panevėžio rajono savivaldybės tarybai pavyko apsvarstyti daugiau nei 20 klausimų. Ir tokia praktika žiedinėje rajono savivaldybėje karantino metu tarybos nariams ir specialistams anot mero yra patogi. Mum rajone, pavyzdžiui, tai yra patogiau. Kam žmonėms suvažiuoti, jie dar papildomai po valandą gaišta atvažiavimui ir po valandą parvažiavimui. Tai sėda prie kompiuterio, įsijungia, pasistatė arbatos puodelį ir dalyvauja tarybos posėdyje. Tarybos ir mero ataskaitos, administracijos direktoriaus ataskaitos patvirtinti klasių kompleksai, kurie reikalingi buvo tam tikrais terminais apibrėžta. Daug ūkio klausimų įvairiausių ten ir tvarkų nustatymų įvairiausių. Nu, žodžiu, 23 klausimai buvo svarstyti, bet jie buvo parengti tie klausimai, kurie aktualesni yra šiai dienai. Kokį laikotarpį Panevėžio rajono tarybos nariai taip dirbs, kol kas nėra nuspręsta. Pastarojo Panevėžio rajono tarybos posėdžio įrašą galima rasti savivaldybės internetinėme puslapyje skiltyje naudinga. Į pilietišką iniciatyvą aprūpinti medikus reikalingomis saugos priemonėmis įsijungia ir Panevėžio rajono savivaldybės viešoji biblioteka. Čia spausdinami remeliai ir gaminami apsauginiai skydeliai. Turim 3D spausdintuvą, bet net nepagalvojom, kad galim panaudoti štai tokiam dalykui. O pakvietus mus kaip ir visas šalies bibliotekas, pasižiūrėjom savo galimybės ir įsijungėm. Mes dirbom su 3D spausdintuvu ir jau esam padarę ne vieną daiktą plastikinį, o kadangi gavom visus brėžinius ir programėlę už programavimo spausdinimo akinių, tai nesudarė didelių kažkokių sunkumų. Ir neišsigandom tikrai, nes kokybiška įranga leidžia mums tą daryti. Tik tie, kad pradžioj galvojam, kaip čia bus su tais skaidriom plėvelėm. Bet viskas tvarko išspręsta ir plėvelės mums teikia centralizuotai kol kas iš Vilniaus, iš Kauno. Tai pirmą partiją jau padarėm ir vakar atidavėm medikam. Labai džiaugiamės, akiniai visai pavyko, pačios patikrinom, nei labai veržia, nei labai spaudžia, turėtų būti viskas gerai. Pirmieji Panevėžio rajono savivaldybės viešoje bibliotekoje gaminti skydeliai jau pasiekė rajono polikliniką. Vyriausioji gydytoja Neringa Šinkūnė netikina, kad bibliotekos suteikdamos tokią paramą medikams labai padeda, nes įsigyti panašius skydelius būtų gana brangu, o lėšų dabar reikia daugybė kitų medicinos prietaisų. Su kaukėm ypač tie, kurie dirba prie stalų, šiek tiek dusina, kas nepratę ne medikai, nes mes ne tik medikai dirbame. Ir dusimas yra, ir rasoja tos akiniai, kas su kaukės, yra tokių visokių niuansų. Ir tie skydeliai yra labai patogus. Ir dar vienas pliusas jų yra tas, kad jie apsaugo akis, bet mes tikrai labai labai dėkingi, todėl kad mums ir taip kitų priemonių vis gali trūkti. Tai tie skydeliai tikrai jie yra daugkartiniai, mes juos išdezinfekuojam. Mhm. Su dezinfekuojančiu skysčiu skirtu įrangai medicininiai ir vėl toliau dėvime.
Biblioteka skidelių gamybą tęsia ir toliau. Tiesa, procesas nėra greitas, rėmelio spausdinimas užtrunka apie 4 valandas. Per praeitos savaitės kelias dienas pagaminom 12. Pagaminom 12, tai nėra taip greitas darbas, nes kadangi yra per dieną padaroma 4 rėmeliai, jie spausdinasi 4 valandas, nes 3D spausdintuvas mūsų yra nespartusis, jis yra nepramoninis, jis yra toks daugiau vaikam pažintinis ir pirktas grinai, kad edukacijas vaikams daryti. Tai, bet tie 4 rėmeliai per kelias dienas vat, pasidarė jau 12. Pastabų lauksim dabar, nes reikėjo juos dar kažkiek ir panešiot, matysim, kaip susisieksim, pasiklausim. Prašęs ir socialinių paslaugų centras, tai ir socialiniam paslaugų centrui kelius pagaminom, nes ten irgi dirbant su rizikos didžiulė grupė, tai yra slaugos žmonės, manom, kad labai reikalingi. Darbus vykdo ir medžiagų biblioteka ieško savarankiškai, tačiau pagelbėti medikams prioritetą šiuo metu visoje šalyje. Juolab, kad toks skydelis dėvimas kartu su kvepavimo takus apsaugančia kauke yra gana efektyvi priemonė nuo oro lašeliniu būdu plintančių ligų. Amžiaus tarpsnis, kada žmogui kyla daugiau klausimų nei atsakymų, yra jaunystė. Tai pastebi Panevėžio atviro jaunimo centro darbuotoja Vaida Virbalaitė. Kai pradėjau dirbti, buvau nusiteikusi, na, kad manęs klaus, kokia gyvenimo prasmė, kaip išgelbėti pasaulį, kur stoti mokytis, kaip pabaigti, kas yra PVM, kas yra kažkokie dalykai su bankai susiję, kaip atsidaryti sąskaitą, tiesiog va, tokie socialiniai įgūdžiai. Bet iš tikrųjų jaunimui įdomu visiškai kitos temos, kaip bendrauti su vaikinais, kaip bendrauti su merginom, apie saugius santykius, apie... Kur nakvoti, jeigu tave išmetė iš namų, ką daryti, jeigu tave bandė išprievartauti, su kuo bendrauti, jeigu nori susirasti darbą, o neturi jokių įgūdžių darbinių, kaip pasirašyti CV, kaip jausti saugį elementariausiai aplinkoj, kai, tarkim, yra problemos stiprios šeimoje su tam tikrom priklausomybėm. Pas mus renkasi jaunuoliai nuo 14 iki 29 metų. Pagrindinis kontingentas yra 16-19 panašiai, 16-20. Na, tai yra tokie jau brandus paaugliai ir jauni suaugusieji, kurie dar turi daug neišspręstų problemų ir tų kylančių klausimų, kuriuos... sprendžia kasdien ir nepajėgia išspręsti. Čia dirbantys specialistai tikina, kad neretai atsakymus jaunas žmogus atranda bendraudamas. Ta centre turi būti suteikta saugi erdvė pokalbiams ir jaunuolius yra pasirengę išklausyti net keli jaunimo darbuotojai. Paaugliai yra gynybiški, bet kurio atveju jie niekada nenori kalbėtis, na, retas atvejis, bet dažniausiai nenori kalbėtis. Jie slepia savo rūpešius, slepia savo problemas ir padėti jiems suprasti, kokia ta problema pas juos yra esminė, kokios jie pagalbos neišsakydami prašo, na, čia jau yra mūsų tokia kompetencija ir stengiamės būtent va, šitą linkmę dirbti, bendrauti su jais, įvairiausius metodus taikydami tam, kad jiem padėtume bent paklausti klausimo, kuris jiems kelia nerimą, kuris jiems rūpi. Tikriausiai nedaugelį erdvių jaunimas gali sau leisti būti šitaip saugiai. Mokykloje tikriausiai turi būti pasitempę, kad tiktų, patiktų mokytojams, mokyklos bendruomenėje. Ar ne? Kažkur kitur vėl jie turi atrodyti tam tikrų būdų. O pas mus jie gali būti tokie, kokie yra. Kartais gal naivus, kartais gal vaikiški, kartais gal kvailokio, kartais gal nors filosofiškai nusiteikę. Pagrindinis mūsų darbo tikslas yra surast santykius su to jaunu žmogum ir kalbėti su juo atvirai taip, kaip jis nori, jo kalba. Ir jeigu dažno atveju jaunuolis nedrįsta kreiptis į savo artimą aplinką, tai atėjęs čia, kur yra žmonės, kurie jo kaip ir nepažįsta, jie yra drąsesni pasakyti tai, kas juos jaudina. Specialistai pastebi, kad kartais tokie pokalbiai išties pagelbsti išspręsti ar bent jau sumažinti jauną žmogų kankinusią problemą. Tačiau pokalbių baigtis būna ir netikėtos. Tai kartais baigėsi policijoje, kartais baigėsi įdarbinimo centre, kartais baigėsi mokyklose pas direktorių, kartais baigėsi čia pas mus vadailės klasėje, kartais gal baigėsi susitaikius su tėvais. Išeitys yra visokios.
Na, aš manau, kad kokybinis rezultatas jau yra tas, kad tas klausimas yra garsiai išsakytas, garsiai iškeltas. Ir vaikas išgirsta atsakymą vienokį ar kitokį. Jeigu mes nesam kompetentingi kokio nors klausimų, mes be abejo turime direktyvas, kur, padėti, nu, kur nukreipti, kur padėti, kaip padėti. Ir tas vaikas, na, jeigu jam tikrai yra bėda, padedam pasiekti tą tinkamą, na, galutinį tašką. Dėl karantino tiesioginė veikla susitikusių jaunimu šiuo metu centre yra pristabdyta, tačiau grįžę jaunuoliai galės pasinaudoti dar daugiau paslaugų. Nuo šių metų kovo pradedam teikti jaunuoliams naują papildomą paslaugą. Tai kiekvieną pirmadienį nuo 13 iki 17 valandos, bet kuris Panevėžio jaunuolis gali užeiti į mūsų atvirą jaunimo centrą ir kreiptis bet kuriuo jį dominančiu klausimu. Mes pradedam teikti jaunimo informavimo ir konsultavimo paslaugą, kuri yra skirta būtent jauniems žmonėms nuo 14 iki 29 metų. Ir tai yra arba bendrinio pobūdžio informavimas ir konsultavimas, arba specializuotas informavimas ir konsultavimas. Bendrinis informavimas ir konsultavimas gali būti apie bet kurią jaunuolį dominančią paslaugą, per daug nesigilinant į ją. O specializuotas tai gali būti iš tikrųjų susijęs tiek su jaunuolių įsidarbinimu, tiek su sveikatos klausimais, tiek su savanoryste, tiek su galimybė keliauti, tiek su socialiniu draudimu ir įvairiausi patys įvairiausi klausimai. Panevėžio miesto jaunimui kartą per mėnesį atvirame jaunimo centre taip pat bus rengiamas informavimo ir konsultavimo renginys ar seminaras. Aktualia tema – kada į vietą su jaunuoliais pabendrauti atvyks konkrečios, kas kart skirtingos ryties specialistai.